Žvelgdami į Rusecko portretus, kuriuos kūrė tikrai nemažai, pamatysime, kad dauguma jų yra tokie gana sausokie, gal šiek tiek jam sunkiai kai kurie sekėsi, bet kur kas nuoširdesni ir tikresni yra tų žmonių, kuriuos jis labai gerai pažino ir kur jam buvo brangus. Tai vienas iš tokių žmonių yra Stefanija Karpavičiūtė Rusickienė, Boleslovo Rusecko žmona. Kalbant apie jų susipažinimo istoriją, tai greičiausiai jie buvo pažįstami nuo ankstyvos jaunystės, nes bent iš jų rašytinių šaltinių žinoma, kad Karpavičiai ir Rusickai kaip šeimos bendravo tikrai seniai, tuomet ir turbūt užsimezė kažkaip tų dviejų jaunuolių draugystė ir meilė. Na ir jie bendravo gana ilgai, susirašinėjo laiškais, taip pat galime rasti ir Stefanijos įrašų paliktų Boleslovo atminimo albume, kas yra tikrai labai gražu ir jautru. Bet ilgai Boleslovui sunkiai ir sekėsi tiesiog neužkariauti širdį Stefanijos, turbūt tai jau buvo padaryta, bet užkariauti jos tėvų širdis jam sekėsi sunkiau, nes Karpavičių nuomonė dailininko profesija buvo tikrai tokia nepatikima, neužtikrintos pajamos ir nelabai norėjo išleisti Stefanijos už Boleslovo, nepaisant tos bendros šeimų draugystės. Karpavičiai sakė, kad galės dukrą vesti tada, kai įsigys dvarą ir kai turės pakankamą pinigų sumą. Na, tai Boleslovas tai galbūt ir nevykdė iki vestuvių, tačiau po vestuvių jam tai pavyko. Na ir tėvai turbūt gavę tą kažkokią garantiją, jau nusprendė sutikti. Ir 1854 metais Boleslovas vedė Stefaniją Zabuludovo bažnyčioje, tai čia taip pat netoliese Balstogės. 1857 metais gyveno Romoje, nedideliame bute, laiko ten leido labai smagiai. Ir taip pat tas šiltas Romos oras ne tik įkvėpė Boleslovą tapyti, bet kartu turbūt jis tikėjosi, kad jis padės ir jo žmonai, nes dėja Stefanija sirgo džiova. Taigi tikrai šiltas klimatas jai turėjo būti kur kas priimtinesnis negu lietuviškas. Ir dėja žmonos sveikata nesitaisė, tik prastėjo ir 1866 metais, būdama vos 37 metų, Stefanija mirė Vilniuje ir šiuo metu yra palaidota Bernardinų kapinėse šalia visų Ruseckų. Tačiau žmona išliko jo kūriniuose. Tai galima Stefaniją turbūt vadinti mėgstamiausiu, ko gero, Boleslovo modeliu. Jis jam pozavo įvairiausiais variantais ir įvairiausiose situacijose, tiek religinės dailės kūriniams tapdavo jį veidu ar modeliu, tiek tiesiog portretams. Na ir atvaizduose Stefanijos mes matome tiesiog visą bendrą jų gyvenimą, nuo pat pažinties, užfiksuotos galbūt tose smulkiose akvarelėse dar visai jaunos Stefanijos. Taip pat matome Stefaniją jau ir vyresnę, turbūt Italijos periodu, kaip jį pozavo Boleslovui. Na ir jautriausia turbūt kūriniai yra jau sukurti prieš arba jau po Stefanijos mirties. Ir ją Boleslovas įamžino tiek mirties patale, tiek kaip ir Marija, kaip Marijos debesyse sklandančios tokios dvasios vaidmenyje. Taigi Stefanija buvo tik toks ypatingas, atrodo, žmogus, ir dvasingas ir tikrai tikra gyvenimo draugė Boleslovui. Na ir po jos mirties jis niekada daugiau nevedė. Ir tiesiog savo žmonai saugojo būtent savo meno kūriniuose.